čia Utenos Uniclub Casino Juventus ir Kėdainių Nevėžio OptiBet komandų akistata. Rungtynės, kurios nieko nebelėmė Kėdainių ekipai, tačiau rungtynės, kurios lemia labai daug Utenos komandai. Kastenionis, Venas Mailagičius, Richard Skuksiks, Darylas Duala ir Amaras Sila. Čia Lekūno tolimas metimas ir jį pataiko. Lekūnas sunkios buvo jam rungtynės. Debiutavo triukšmingai, galingai. Čia Stenionis apmagė Millerį, apie Sanoną pratęsiu tuoj. Dualos šansas, bingo. Kaip Linas Kunigėlis mėgsta sakyti vienu metu. Milleris. Lekūnas per Kuksiko iškeltą ranką. Metų taikliai, dar vienas Lekūno taiklus tolimas. Zona 2-3. Šiandien žaidimą buvo pataikęs vieną tritaškį iš 13. Pastarųjų, tas įp LKL, Gecija, taip, pataiko visi ir tai ne Gecevičius, tai vienas iš Sakartvelo, yra ant parketo. Gecevičius dar kartą iš toli. Na, ir pramuša, 31-20. Kuksikas dar kartą per Lekūną, taškų nėra, Stenionis atkovoja kamuolį pulime prieš Roką Gustį. Laukė Stenionis, būtent tokio Guščio manevro. Ir štai kiek buvo vertas šis. Tomas Delininkaitis. Oi, geras Lekūno perdavimas, Sila, dar kartą rodinti. Turi Dominikas Stenionis. Šulskis, nieko nepešęs, Gustys prieš Sila, negi dar kartą bandys, bando. Ir taškai su pražanga. Pažiūrėkite, kiek pačia. Kitai po krepšių kamulio Koreniukas, liko jis prieš Kuksiką. Čia Stenionio pagalba, kurios gal nelabai reikėjo. Čia pataupyti Pacevičius. Galimai svarbiausiams sezono rungtynėms su Kauno Žalgiriu ketvirtadienį. Delininkaitis pataiko tritaškis 6 sekundės į baudos aikštelę. Na, jau čia drąsa, kuri buvo aišku, kuo pasibaigs prieš Amarą Sylą. Tokie fokusai retai, kada kam pavyksta. Iš kam reikia tą jo laiką aikštelėje užimti. O, Šulskis permeta Senegalą visą. Baskonija su Sedekerskiu gal panašaus ilgumo turėjo sutartis. Bet ten irgi ne per vieną kartą pasirašinėjo Norbertas Gizdinktas. Tokį, kokį turi Stenionis, yra jausti, matyti trajektoriją, kur kamuolys gali atšokti. Koreniukas, nu, atrodo, kad su juo. 4 sekundės turi Juventus, Norbertas Giga, Eringtonas, meta. Vakarovas vieną iš 5 įmetė. Jeruševičius, Gecevičius iš toli vėluoja Darylas Duala ir už tai baudžia prancūzą. Vosi, bet aišku, favoritas prieš Labas Gas. Jeigu jie laimi, tuomet jau Juvei būtina nugalėti Žalgirį. Na čia Džeilino Eriksonas. Per visą sezoną pataikęs. 3 iš 12, o šią Sylą. Galėjo net ir pasirinkti, kokį stilių atlikti šį. Yra ir tai yra viskas. Nedas Pacevičius rodo savo auklėtinėms, jog atakos rengti jau nebereikia. 96-73. Toks galutinis rungtynių rezultatas.